hope you enjoyed your lunches Sveiki sugrįžę, tikiuosi, kad pasimėgavot pietumis and your bellies feel happy. ir kad jūsų pilvukai laimingi. So here we come, technical help. Techninė pagalba. Okay. Is that better? Okay. Ačiū už techninę pagalbą. During lunch, we were talking about what we're doing in these next few sessions. Per pietus kalbėjomės, ką kalbėsim, ką veiksim per šitas kelias ateinančius pranešimus. And I have my notes prepared, Ir aš turiu pasiruošusi užrašus, but I'm not sure if I'm going to get to my notes bet nesu tikra, ar aš pasinaudosiu tais užrašais. because I felt compelled Nes jaučiau, kad šventoji dvasia mane įtikino to be more myself, būti natural. labiau savimi natūraliai. Because I'm not good at decimating. Nes jaučiu gerai mokydama iš ašto. In a very flowy way from my notes to my brain to my speech. Nejaučiu, kad yra sklandu, kai aš skaitau kažką iš užrašų ir kad tai ir perteikčiau sklandžiai. So I just wanted to share with you my experiences in worship. Tai aš tiesiog norėjau pasidalinti savo pačios patirtimi šlovinime. As a child, as a young adult, as a married woman. Kaip vaikas, kaip jauna suaugusioji, kaip ištekėjusi moteris. And the different seasons that we go through in our adoration of Jesus. Ir skirtingus etapus, per kuriuos pereiname, šlovindami, garbindami, adoruodami Jėzų. So I suppose my testimony will be an act of worship by reliving it, so to speak, by sharing it with you. Tai aš manau, kad mano liudijimas taip pat bus šlovinimo veiksmas, kai dalinsiuosi jo su jumis. So, like I shared earlier, I grew up Catholic, going to Mass, going through my First Communion and Confirmation. Tai kaip ir dalinausi anksčiau, aš užaugau katalikė, ėjau į mišias, priėmiau pirmąją komuniją, sutvirtinimo sakramentą. And for me, the experience of worship in a congregation was a little bit frightening. Ir man šlovinimas bendruomenėje, ta patirtis buvo truputėlį gąsdinanti. Only because the altar was beautiful. Iš dalies dėl to, kad altorius buvo gražus. But instead of just the table, it was a life-sized statue of Jesus after they had removed him from the cross, and it was in the glass. Iš dalies dėl to, kad pats altorius, tame altoriuje buvo natūralaus žmogaus dydžio, pats altorius buvo tokios formos, tarsi tai būtų Jėzus, kuris yra kape. So as a child, my idea of worship was very in reverence and fear and trembling of God. Tai mano patirtis kaip vaiko, kaip aš šlovinimą patyriau, tai buvo labai tokia pilna Dievo ir netgi, sakyčiau, sukaustyta tos baimės Dievo. And I didn't have a very good natural father. Ir aš mano tėtis, mano šeima nebuvo labai geras tėtis. He was not good to my mother. Jis nebuvo geras mano mamai. He was very absent emotionally. Ir jis buvo labai emociškai atitolęs nuo mūsų. So it almost felt like I didn't really have a father. Tai jaučiausi taip, tarsi iš tikrųjų, tarsi ir neturėčiau tėčio. And so this experience with fatherness and then going to church and seeing the crucified Jesus.
Ir šita patirtis, tarsi neturėjimas tėvo, tokios tėvystės patirtis, ir tada keliauti į bažnyčią ir ten matyti nukryžiuotą Jėzų. I grew up feeling very distant from God with an extreme longing for closeness. Aš užaugau jausdamasi labai toli nuo Dievo ir tuo pat metu jausdama didelį ilgesį artumo. So I grew up very happy to participate in the Mass and in my education of how to live my life for God. Tai man buvo iš tikrųjų, man labai patikdavo dalyvauti mišiose ir tuo pat metu ir gavau formaciją, kad man patiko šlovinti Dievą. And then in junior high school, when I was about 12, Ir kai man buvo maždaug 12, kai buvau mokykloje, our small town had one very popular, exciting, and fun youth group. mūsų tame mieste buvo viena tokia jaunimo maldos grupė, kuri susirinkdavo. But it was at a Protestant church. Bet tai buvo protestantų bažnyčioje. But my mother let me go Bet mano mama vis tiek leido man eiti. because it was very fun and all my friends were there, Nes buvo labai smagu ten ir visi mano draugai ten buvo. and she trusted the youth pastor there. Ir jinai pasitikėjo būtent to jaunimo pastoriumi ten. So I began having this experience in worship where he was playing a guitar and singing these happy songs, and all the children were laughing, and the words to the songs were very commonly spoken. Tai aš tada, man pradėjo atsiverti tokia patirtis, kad aš girdžiu įgrojant gitarą, girdžiu giedant giesmes ir visi džiaugsmingai pritarė ir tų giesmių žodžiai man buvo tokie lengvai, paprastai suprantami, prieinami. And so I was learning there more of the experiential closeness of God in worship. Ir ten aš išmokau, pradėjau mokytis ir sužinojau daugiau apie patyriminį Dievo artumą šlovinimą. Married together with my experience of celebrating Mass. Ir kartu tai tarsi buvo sąjunga su tuo, kad aš eidavau į mišias ir švęsdavau mišias. So then when I was going through my confirmation, Kai ruošiausi sutvirtinimo sakramentui, I felt a longing to enter the nunnery. Is that how you would say it? I wanted to be a nun. Tai kai ruošiausi sutvirtinimo sakramentui, jaučiau tarsi Dievo kvietimą tapti vienuolę. I had seen a motion picture about Saint Francis and Saint Clare. Aš mačiau filmuką apie Šventą Pranciškų ir Šventą Klarą. And my heart just burned to live like that. Ir mano širdis tiesiog degė, aš norėjau taip gyventi. And so I talked with my mom and was thinking about doing this after I would graduate from high school. Ir aš pasikalbėjau su mama ir galvojau iš tikrųjų stoti į vienuolyną, kai pabaigsiu mokyklą. So also though what instigated this burning desire was my husband and I, had been dating in high school and he broke up with me. Ir šitas troškimas taip pat yra persidengiantis ir su tuo, kad tuo pat metu mes su vyru jau susitikinėjome ir jis mane paliko. So in my mind I thought, well, he was the only one and he doesn't want to get married, doesn't want to move forward, and I could not imagine being with anybody else, and I thought, well, this is the path that I will take. Tai aš tada galvojau, tai jis tas vienintelis, su kuriuo aš norėčiau susituokti, ir jis nenori su manim susituokti, nenori manęs vesti, tai čia vadinasi tapimas vienuoliu yra vienintelis kelias, kuris man liko. I can't remember exactly if it was my mother who kept speaking to me about, are you sure you want to do this thing? It's permanent. Ir negaliu prisiminti, kas tiksliai, bet man rodos, kad mano mama manęs klausė, ar tu tikrai nori tai daryti, nes čia kaip ir visam gyvenimui dalykas. And I said, yes, Mom, I Ir want to be tai, married mama, to Jesus. Aš būsiu susituokus su Jėzum. But God had a different plan for my life. Bet Dievas turėjo kitą planą mano gyvenimui.
And I went through this period of deep contemplation of how do I marry what I had learned in the Protestant church with what I was learning in my Catholic church. Ir aš tada išgyvenau tokį kontempliacijos laiką, bandydama tarsi derinti tai, ką aš išmokau apie santuoką tiek protestantų bažnyčioje, tiek katalikų bažnyčioje. So the young adult Bible study I was attending had a visiting missionary come. Tai jaunųjų suaugusių maldos grupė, kurią aš lankiau, jie atvyko misionierius. And he was talking about people in my age group who had a passion to follow Jesus and go wherever he would have us go and minister to the poor or the sick or preach the gospel. Ir jis kalbėjo apie būtent mano amžiaus grupės žmonės, kurie gyvena, seka Jėzumi su užsidegimu ir nori keliauti ten, kur jisai kviečia tarnauti vargšams ir panašiai. They had a school for that. Jie turėjo tą mokyklą. Youth with a mission. Ir tai vadinosi jaunimas su misija. But it wasn't Catholic. Bet tai buvo katalikų mokykla. It was non-denominational. It was not a Catholic. Tai nebuvo katalikiška, atsiprašau, tai buvo nepriklausoma nuo denominacijų įvairių, tai galėjo visos denominacijos ten būti. But it was open to anyone who wanted to go. Ir buvo atvira visiems. And it was God's perfect timing. Tai buvo būtent Dievo geriausias laikas. Because if I hadn't gone that night, I wouldn't have heard that call. Nes jeigu nebūčiau nuėjus tą vakarą, aš nebūčiau išgirdusi to kvietimo. And I would have gone probably into the nunnery and began that process. Ir tikriausiai aš būčiau pasukusi vienuolystės keliu ir pradėjusi eiti tą kelią. But I thought, this will be a good thing. I can learn from this organization. Bet aš pagalvojau, kad gal čia būtų visai geras būdas, aš galėčiau išmokti iš tos organizacijos. And when that was finished, see what the next step would be. Ir kai aš tai pabaigsiu, tada matysiu tiesiog, koks kitas žingsnis toliau galėtų būti. So while I was there, I learned so much about worship, about how to interact with God as a father. Tai kai aš buvau ten, aš išmokau labai daug apie tai, kas yra šlovinimas, kaip megzti santykių su Dievu, kaip su tėvu. And that was something that I had absolutely no experience with in a positive way. Ir tai buvo tas dalykas, su kuriuo aš tikrai nebuvau turėjus anksčiau jokios pozityvios patirties. And I didn't know how broken I was. Ir aš nežinau, kokia aš esu sužeista. So it was quite a shock to Tai man buvo toks šokas savotiškas. Hear these teachings about the goodness of God and the father heart of God and how he embraces us. Tai buvo man nauja ir gera girdėti tos mokymus apie Dievo gerumą, apie jo tėvo širdį, apie tai, kaip jis mus apkabina. Because I grew up in a home where there wasn't physical affection. I was not hugged as a child. Tai nes aš užaugau tokioje aplinkoje, kur nebuvo fizinio švelnumo, aš nebuvau apkabinama kaip vaikas. It's just something we didn't do in my family. No one in my family. Tai yra tarsi kažkas, ko mes nedarėm tiesiog šeimoje, niekas iš mūsų šeimos taip nesielgė. The only time I really felt like that father heart of God for caring and compassion Vienintelis kartas, kai aš pajutau tą tėvo širdį rūpesčio ir atjautos, was when I was sick. Kai aš sirgdavau, tada pajusdavau ją. Because then suddenly my mother was very like, oh, let me get you some soup and relax here, here's some special cushions. Nes tada mano mama iš karto persijungdavo į tą režimą, tai prašau, gal sriubytės, čia minkštai atsigulk. So I got very good at being sick. Tai aš labai gerai išmokau sirgti. But eventually, I couldn't pretend that well anymore. Bet paskui negalėjau taip gerai apsimesti. And so it sounds a very sad story. Skamba kaip liūdna istorija. But my personality was
I'm a very happy person. Bet mano asmenybė yra tokia, kad aš esu labai laimingas žmogus. So anyone that knew me wouldn't have realized that I grew up without that kind of affection. Tai kiekvienas, tie žmonės, kurie mane pažinojo, jie nebūtų galėję pagalvoti, kad aš būtent užaugau tokioje aplinkoje, kur nebuvo to švelnumo ir fizinio prisilietimo. I was a very energetic girl with 2 brothers. Aš buvau labai energinga mergina ir turėjau 2 brolius. So my whole childhood was running outside, climbing, fishing, digging up worms, playing baseball. Tai mano visa vaikystė buvo bėgiojimas lauke, žaidimas futbolo, žvejojimas, visokių kirminukų kasimas, beisbolą žaidėm. And singing songs. Ir dainavimas arba giedojimas. My mom always sang songs. Mano mama visada dainuodavo. And so I grew up singing in the house, singing outside, constantly singing, and I just make it up. Ir aš užaugau toje aplinkoje, kur visada dainuojama. Dainuojama namuose, dainuojama lauke ir tai man tiesiog iškildavo. So Raso had encouraged me to sing a song. Tai Rasta mane paskatino, padrąsino padainuoti dainą ar pagiedoti. So I'll try a little of a song that isn't exactly in my memory, but it was from when I was around 5.5. Tai aš pabandysiu pasidalinti dainą, kuri iš mano prisiminimų ir nesu tikra, ar visiškai taip sudainuosiu, bet tai yra maždaug iš to laiko, kai man buvo 5. So I'll sing it and then I'll say it. Tai aš padainuosiu, pagiedosiu ir tada pasakysiu. So you can translate Ir aš it. tada išversiu. So the story behind this song is, I was my first day in school, and the teacher asked me to go to the cafeteria to get the snacks. Tai už šitos dainos yra tokia istorija, kad tai buvo pirma mano diena mokykloje ir mokytoja paprašė nueiti į kavinukę parnešti užkandžių. And there was a little red wagon. Buvo mažas raudonas vagonėlis. And I was very excited. Ir aš labai džiaugiausi. Because it was nap time. Nes tai buvo pogulio laikas. And I can't lay still. Ir aš negaliu ramiai gulėti po pietų. So I got the wagon, and this was the song that in my memory I was singing as I walked to get the milk and then come back to the class. Tai mano prisiminimus, tai būtent ir yra šita daina, kai aš ėjau į tą vagonėlį parnešti pieno ir tada, kai grįžau atgal. Okay. Skip, skip, skip to my loo, skip, skip, skip for the moo, skip, skip, skip for the moo. I get to go get the snacks. There it is. Could you clarify what is the moo? So, skip, skip. Žingsniuok, žingsniuok. Skip to my loo. That's nothing, it's just... That's a malu, okay. Žingsniuok į malu, kad ir kas tai būtų. And then skip for the moo. Žingsniuok moo. Is a cow who goes moo. Žodžiu, karvės mokymas. And so I was so pleased, and Ir man tai patiko. I walked back singing this song, and Ir aš grįžau atgal, dainuodama dainą. That I was very loud. Ir nežinojau, kad aš tai dariau labai garsiai. And I was feeling so very proud of myself. I was so big, I was so smart. Ir aš taip didžiausiu savim, aš tokia didelė, tokia protinga. I got to bring all the snacks for the babies who were asleep. Ir aš galiu parnešti užkandžių tiems mažiems vaikams, kurie miega. And so that was a little picture of my personality growing up. Tai buvo vienas iš mano asmenybės, galima sakyti, portretų, kokia aš buvau, kai augau. I just, for whatever reason, saw and experienced my life with joy. Kad ir kokia būtų to priežastis, aš tiesiog mačiau, kad savo gyvenimą išgyvenu su dideliu džiaugsmu. And I felt very
attuned. Ir aš jaučiausi tarsi gerai suderintas instrumentas With creation. su kūrinyje. So, and I still have that. Ir aš vis dar taip pat jaučiuosi. I can get, I guess, lost would be a good way to put it, overwhelmed in a good way. Aš galiu būti priblokšta ir tam tikrą prasme pasiklysti, gerąją prasme kūrinyje. With a flower. Pavyzdžiui, žiedama į gėlės žiedą. Even just how grass grows. Kaip Like žolė auga. this, fantastic. Čia yra labai gražu. Simple things, you know, Paprasti how dalykai. a stone might look. Kaip atrodo akmenėlis. I'll see one and I'll think, how did it get that shape? How did it get there? Aš galiu paimti akmenėlį ir galvoti, kaip atsirado tokia forma, kaip jis čia apskritai atsirado. And as a family, we like to take walks and hike and do all these things. Kaip šeimai mums patinka eiti pasivaikščioti ir daryti panašius dalykus. And I was always last. Ir aš visada būdavau paskutinė. Because I kept stopping and looking at Nes aš everything. visur sustodavau ir viską reikėdavo apžiūrėti. But you see some amazing things when you take the time to do that. Not all the time, but when you can. Bet galima pamatyti nuostabių dalykų, kai jūs iš tikrųjų galite skirti tam laiko, sustoti ir pastebėti. Ne visada, bet tada, kada galite. So one of these walks was much later in my life. My children were in school and I would walk for exercise. Tai vienas iš tų pasivaikščiojimų buvo jau, kai aš buvau gerokai vyresnė, mano vaikai jau buvo mokykloje ir aš tiesiog, eidavau pasivaikščioti, tai būdavo tarsi mankšta, tarsi pratimai man. And Sportas. it was a day like today. Ir tai buvo labai panaši diena į šitą. It was nice weather, but it was raining. Gražus oras, bet lyjo. And this one flower caught my attention. Ir viena Right by gėlė the atkreipė mano sidewalk. dėmesį, tiesiog pakelėje. And I thought, I want to get a closer look to that flower. Ir aš pagalvojau, kad norėčiau pasižiūrėti iš arčiau į tą gėlę. So I crouched down and I got up to the flower and I looked and saw something I never expected to see. Tai aš pasilenkiau prie tos gėlės ir pažiūrėjau atidžiau į tą gėlės žiedą ir pamačiau tai, ko niekada nebūčiau tikėjusis pamatyti. The flower had closed a little because of the rain. Gėlės žiedas buvo truputėlį užsimerkęs nuo lietaus And inside it ir viduje jo was a bumblebee buvo bitė. going around like a hamster. Ką man atsiprašau. Over and over and over. Tarsi pelė rate, tarsi žiurkė rate, jinai aplink tą žiedą viduje taip sukosi. And I thought to myself, why is that happening? Ir aš pagalvojau, kodėl tai vyksta? And I asked the Lord, why is that happening? Ir aš klausiau And viešpaties, kodėl tai all the vyksta? flowers that I would see today, you caught my attention to see this flower. Why? Ir aš tada galvoju, viešpatie, iš visų gėlių, kurias aš šiandien mačiau, tu patraukiai mano dėmesį būtent prie šitos, kad aš pasilenkčiau ir pasižiūrėčiau į šitą. And at that time in my life, I was very focused on my health and doing everything just so for my family, my children and my husband. Ir tuo savo gyvenimo laiku aš didžiausią dėmesį skyriau tiek sveikatai ir kad viską gerai padaryčiau tiek dėl savo vyro, tiek dėl savo vaikų. And the Lord said, you're like this bee right now. Ir viešpats sako, tu dabar kaip šita bitė ar kamanėsi. You should be going to flower and flying, but you're just going around and around and around. Tu turėtum skristi kaip bitė nuo žiedo prie žiedo, o tu dabar esi vienam žiede ir tu tiesiog sukiesi ratu nuolatos. But in my mind, I was thinking, I'm doing what I can to worship you, God. Bet aš, kokia mano nuostata buvo, kaip aš galvojau, kad aš darau tai, ką galiu, kad tave šlovinčiau viešpatie. But he said, it's not a formula. Bet jis sako, bet čia ne formulė šlovinimas. It's not a hamster wheel. Tai nėra žiurkėnas rate. We have seasons in our lives that cause our worship to be different. Mes pereinam per skirtingus gyvenimo etapus ir būtent dėl tų mūsų skirtingų etapų ir šlovinimas gali atrodyti skirtingai. But for me, it was a comfort to kind of look at God as this one single flower that I could be in.
Bet man buvo pakankamai turbūt patogu matyti Dievą ir šlovinimą taip tarsi tą vieną gėlės žiedą, kaip aš mačiau. And he said, there's so much more. Ir jis pasakė, yra daug daugiau. But it was hard to let go of that comfort of structure that I had unknowingly kind of trapped myself in. Bet buvo sunku paleisti tą patogią struktūrą, kurią aš tarsi pati savo nesąmoningai, bet buvau susikūrusi. And so that was when Scott had started writing songs that were being recorded and sung and heard all over the world. Tai buvo maždaug tuo metu, kai Scottas pradėjo rašyti giesmes ir įrašinėti jas, ir jas išgirdo žmonės visame pasaulyje. And we had been facilitating worship together for some years, and our children would sometimes come on the stage and be children during worship, but it was awesome. Ir mes tuo metu jau irgi ir vedėme šlovinimą arba buvome šlovinimo pagalbininkai. Ir mūsų vaikai kartais tiesiog užlipdavo ant scenos šlovinimo metu ir jie tiesiog būdavo vaikais. But then when he became more sought after for ministry, bet kai jo pradėjo prašyti vis dažniau ir dažniau patarnauti, we tried to go together when we could, or we would go as a family when we could. Mes bandėme padaryti taip, kad kai galime, tai tada einame kaip šeima arba kartu, kai galim, kai manoma. But it's difficult because there's 5 lives involved, and everybody's life has things they want to do and participate in, and so it was managing all of that, schedules. Bet buvo sunku, nes vis dėlto tai yra 5 žmonės, 5 gyvenimai ir kiekvienas su savo poreikiais ir sunku suderinti tos visos grafikus, tvarkaraščius. And I had thought that my sacrifice of praise and worship to the Lord was saying to myself, ir aš turėjau mintį, kad mano šlovinimas ir auka viešpačiai buvo sakyti savo, I will be just this aš in būsiu this tik space. tai, būtent to erdvėje. And I was not very happy there. Ir aš nebuvau ten labai laiminga. Obviously, who would be? Akivaizdu, kas būtų. But it seemed the most easy in a sense, because I became like the manager of everyone's time and schedules. Bet tai tam tikrą prasme atrodė gal ir paprasčiau, nes aš tarsi tapau vadybininkė visų mūsų šeimos narių laiko ir tvarkaraščių ir grafiko. And then there was a big shaking in my life of how I saw God as always so serious. Ir tada man buvo toks savotiškas sukrėtimas gyvenime, kaip aš mačiau visą laiką Dievą, kaip visados rimtą tokį labai. During times of worship, I would just start to laugh. Per šlovinimo laiką aš tiesiog pradėdavau juoktis. And laugh and laugh and laugh. And I couldn't stop laughing. Juoktis ir negalėdavau nustoti juoktis. And it was very odd because it didn't feel hysterical. I didn't feel scared of it or like this is so weird, what's wrong with me. I didn't feel that way. Ir buvo gana keista, nes aš nesijaučiu, kad tai būtų kažkas labai neįprasta, kad tai būtų kažkoks isteriškas juokas. Aš nesijaučiau blogai su tuo, aš nenorėjau sustoti. I felt the Lord's felt presence on my body. Aš tiesiog jaučiau juntamą Dievo buvimą ant savo kūno, prie savo kūno. God poured out his father love on me. Viešpats išliejo savo tėvišką meilę ant manęs. Telling me that he enjoyed my company. Sakydamas man, kad jam patinka būti mano draugijoje, jis mėgaujasi. And that he missed hearing my laughter like that as a child.
ir kad jisai, he longed kad jis pasiilgo mano tokio juoko, kai aš būdavau vaikas. Because we're meant to have joy. Nes aš buvau sutverta patirti džiaugsmą. The joy of the Lord is our strength. Džiaugsmą, kad Viešpats yra mano stiprybė. And it was difficult for me to think of a father who would be constant and loving and affectionate. Ir man buvo sunku suvokti, kaip taip gali būti, kad tėvas gali būti nuolatos esantis ir mylintis ir švelnus. And I didn't know I was missing it because to me, my life seemed normal. Ir aš nežinojau, kad man to trūksta, nes mano gyvenimas atrodė normalus. Even after going through teachings and all sorts of inner healing through prayer, Ir netgi po to, kai buvau klausius daugybės mokymų ir vidinio išgydymo pamaldose dalyvaus ir panašiai. it was this simple experience of laughter from God that healed me the most. Tai buvo būtent šita paprasta juoko patirtis, kuri mane labiausiai išgydė, giliausiai išgydė. Yes. So I'm going to go back to when I was a little younger. Grįšiu prie to, kai aš buvau jaunesnė. I was in Youth with Mission. Aš buvau būtent to organizacijų Jaunimas su misija. And Scott's mother was writing letters to me. We were corresponding. Ir Skoto mama man rašė laiškus, mes susirašinėjom. And she was telling me, write to Scott. And she was telling him, write to me. Ir ji man sakė, kad parašyčiau Skotui, o Skotus sakė, kad jis parašytų man. So we began writing letters. Tai mes pradėjom susirašinėti. But I didn't really trust him anymore. Bet aš jau daugiau nebegalėjau pasitikėti po to, kai paliko. But at that time in his life, he was also thinking of going to a seminary. Bet tuo metu savo gyvenimo jis taip pat galvojo stoti į seminariją. A different one than I was going to. Truputėlį kitokia negu But kad it aš was ruošiausi nearby. stoti. Bet kažkur šalia ten, netoli. So he came by to see me. Tai jis tiesiog užsuko mane aplankyti. I love you so much. Labai tave myliu. But they're probably going to embarrass you. So we had just been writing letters, and I was very he teases me, and rightly so. Tai mes tiesiog susirašinėjom ir jis mane kartais erzina, žinoma, turi pagrindą erzinti. Because my letters to him were like epistles. Nes mano laiškai buvo labai ilgi tokie, kaip epistolinis romanas. So religious, so how are you living your life? And Tokie labai religingi, kaip tu gyveni savo gyvenimą. And his were very I'm having fun, I love Jesus, I'm getting my life together. Ir jo maždaug buvo tokia, ką, man smagu, aš myliu Jėzų, aš stengiuosi sutvarkyti savo gyvenimą. And next week I'm going to be down there, can I come see you? Can I come see you? Gal aš galiu užsukti tavęs aplankyti? And I was, yeah, that would be good. Ir aš sakau, taip, būtų faina. And this was after, 6 months maybe, writing letters. And so Tai he buvo came maždaug to po visit. 6 mėnesių susirašinėjimo. And it was a nice visit. It was nice to see him and to see the changes the Lord was doing in his heart. He had Buvo gražus susitikimas, buvo smagu pamatyti tuos pasikeitimus, kuriuos Viešpats daro jo širdyje. He had passion again for Jesus. Jis vėl turėjo aistrą užsidegimą sekti Jėzumi. So it was nice. Buvo gražu. But in the course of our talk, Bet per mūsų pokalbį he asked me to marry him. jis man pasipiršo, prašė tekėti už jo. And I was shocked Ir aš buvau šokiruota, because it was the farthest thing from my mind. nes tai buvo tas dalykas, apie kurį nebūčiau galėjus pagalvoti. And so I said no. Ir aš pasakiau, ne. And he tells me now later, he drove away very relieved that I said no. Ir jis dabar man pasakoja, kad kai aš pasakiau ne, tai iš tikrųjų jam tuo metu palengvėjo. And so we continued
writing a little less after that. Ir po to mes truputėlį mažiau susirašinėjom. And he wrote me a letter from his, like your youth pastor. They were getting a missions trip ready to come to Poland. Ir jis parašė man laišką tuo metu, kai jie su pastoriumi ruošėsi misijai, keliauti į misiją į Lenkiją. And he was very excited. And as I read it, I thought, I want to go. Ir kai aš perskaičiau, aš galvoju, aš irgi važiuosiu. So I went to my leadership and shared the vision. Tai aš pasiklausiau savo organizacijos grupės vadovų ir pasidalinau tą viziją. And we prayed together because by this time I had finished my courses there and I was working there. Nes mes meldėmės, nes tuo metu aš jau buvau pabaigusi savo kursus, tokius kaip mokymus, ir aš jau ten dirbau. And as we prayed, we all believed and felt the Lord say, yes, it's time for you to leave this place and get ready to go on this mission to Poland. Ir tuo metu, kai meldėmės, tiesiog kiekvienas iš tų, kurie meldėsi, suprato, kad taip, tikriausiai laikas palikti šitą vietą ir laikas ruoštis naujai misijai ir keliauti į Lenkiją. And so I did. I left and I went back home. Tai aš taip ir padariau, aš nuvažiavau namo. And I got a job so I can raise money to go on this trip. Ir aš susiradau darbą, pradėjau taupyti pinigus, kad galėčiau keliauti į Lenkiją. And God's perfect timing. Ir Dievo tobulas laikas. Scott also came back home for different reasons and moved back home with his parents. Skotas irgi grįžo namo dėl kitų priežasčių, bet irgi taip pat vėl gyveno su savo tėvais. So I was living with my grandparents. Tai aš gyvenau su savo seneliais. And the only church that I could walk to Ir vienintelė bažnyčia, į kurią galėjau nueiti, was the church he was going to. Buvo ta pati, kur aišku Skotas buvo. And I didn't want to go. Ir aš nenorėjau eiti. Because I thought, oh no, how does he feel? How are we going to be? And it felt awkward. Tai aš nenorėjau eiti, nes galvoju, tai kaip dabar čia bus, tai kaip jisai jaučiasi, bus kažkaip labai keista. Because, and I'm a little not sure of the timing of this part, but he asked me for lunch another time. Ir nesu tikra, kada tai tiksliai atsitiko, bet jis pakvietė mane pietų. Because we were talking about, I can't remember anyway, but Mes apie kažką kalbėjomės, negaliu prisiminti apie ką, bet he asked me to marry him again. Ir jis vėl paprašė, kad tekėčiau už jo. And again I said no. Ir aš vėl pasakiau ne. And and he is such a kind man. Ir jis toks geras vyras. Such a sweet person. Labai mielas žmogus. He's very gracious about it. Labai mielai reaguoja. But he did say, no, I believe we're going to get married. Jis sako, ne, man atrodo, kad mes susituoksim. And I'm like, well, that's good for you. Aš sakau, tau gal ir neblogai. Because I did not feel in love with him. Nes aš nesijaučiau, kad būčiau įsimylėjus. And it just wasn't in my mind anymore. Ir tai tiesiog to daugiau nebuvo mano galvoje, mano mintise. In my mind, I was married to Jesus and I was going to stay in that state. Savo mintise aš buvau susituokus su Jėzumi ir aš ketinau taip ir pasilikti. I was getting ready to start the process and looking into becoming a nun. Ir aš ruošiausi pradėti daugiau domėtis būtent kaip vyksta procesas tapimo vienuole. But I wasn't exactly sure how to do it, and also it was just the Lord I kind of putting the brakes on that. Bet aš nebuvau tikra, kaip pradėti tai daryti, kur ko ieškoti, ir atrodė, kad Viešpats tarsi nuspaudė stabdžius šitoje vietoje. So there was a different church about probably 15 minutes by car, but I could walk there and it would take a really long time.
Tai buvo ir kita bažnyčia, maždaug 15 minučių, jeigu važiuotumėm automobiliu, bet aš ten galėjau ir nueiti, nors užtruktų daug ilgesnį laiką. But that was the church I was going to because he wasn't there. Bet tai buvo ta bažnyčia, į kurią būtent aš eidavau, nes jo ten nebuvo. And my friends were there. Ir mano draugai ten buvo. But I didn't have a vehicle and I had to rely on my friends to come get me, to take me to church. Bet aš neturėjau tuo metu savo automobilį ir tiesiog turėjau pasitikėti, kad draugai atvažiuos ir paims mane ir mes važiuosim kartu į bažnyčią. And suddenly, many times they would forget to come get me. Ir kaip tyčia pradėjo vykti taip, kad jie daug kartų tiesiog pamirždavo atvažiuoti manęs pasiimti. Which never happened before. Kas niekada neatsitikdavo anksčiau. And I wanted to go and worship God. O aš norėjau eiti šlovinti Dievą. I would walk to his church. Tai aš turėjau eiti į jo bažnyčią. And I don't know how long we were there. Kiek And we laiko mes ten would buvom? see each other across the room. Mes žiūrėdavom vienas į kitą iš skirtingų to paties kambario kampų. But it was one of those things where you're kind of like Žvairuodavom tarsi like viens į kitą. no eye-to-eye contact. It was like, oh. Jo. Kad tik neužmegztumėm akių kontakto, tiesiog žvilgčiodavom slapta. And I didn't really understand why I felt that way. Why was I feeling shy suddenly? Ir aš negalėjau suprasti, kodėl aš taip jaučiuosi, kodėl droviuosi. Because I'm not that type of person. Nes aš tikrai nesu tokio tipo žmogus. And so I started going to that church out of necessity. Ir aš tiesiog dėl to, kad reikėjo, neturėjau kito pasirinkimo, aš pradėjau eiti į tą bažnyčią. And I was part of the choir. Ir aš buvau choro dalis. And would go to Bible studies and Ir that keliaudavau kind of švento thing. rašto studijas ir panašius dalykus. And one night after the service, a new friend of mine, who was also a friend of his, was supposed to give me a ride home because it was late and I didn't want to walk home in the dark. Ir vieną vakarą tiesiog po tarnystės vienas iš mūsų bendrų draugų tiesiog turėjo pavėžėti mane namo, nes jau buvo vėlu ir aš nenorėjau eiti. And I was waiting for her to come and get me. She was co-leading with Scott at this time, became the youth pastor. And they were downstairs in the basement. And I saw all the children leave. Aha, ir aš laukiau ir ta draugė bendra, jie tuo metu su Skotu vedė į Šlovinimą ir jis tuo metu jau buvo pradėjęs tarnauti kaip jaunimo pastorius ir jie laukė Rusiją. And she didn't ever come up, so I thought I have to go down there. Ir jie taip ir neatėjo į viršų, tai aš galvoju, tai aš turiu nusileisti pasižiūrėti. And I didn't want to go down there. Ir aš nenorėjau nusileisti į Rusiją. Because about a week and a few days before this night, nes maždaug prieš savaitę ir kelias dienas prieš šitą vakarą, I was in my room and I wasn't like in this very reverent or worshipful state. I wasn't consciously in that moment. Tiesiog vieną kartą aš nebuvau, tarsi tokiam šlovinimo nusiteikime, tokiai būsenai, But it was one time of maybe a handful of times in my life where I felt like I heard God audibly. Bet tai buvo vienas iš tų kelių kartų gyvenime, kur aš jaučiau, kad aš galiu girdėti Dievo balsą. And God said, "You are going to marry Scott." Ir Dievas pasakė, tu ištekėsi už Skoto. And I said, "What?" Aš sakau, ką? I was like, "Lord, if this is truly you, you're going to have to make it all happen." Ir aš pasakiau Viešpatie, jeigu tai iš tiesų tiesa, tu turėsi padaryti, kad taip įvyktų. But you know my heart is yours and I'm willing to do whatever you. Bet tu žinai, kad tau priklauso mano širdis ir aš galiu daryti tai, ką tik tu nori, kad aš daryčiau. Have for me to do, and that sounds harsh, really. Ir tai skamba tam tikrą prasme žiauru. But it was what I needed. Bet tai buvo tai, ko man reikėjo. Because that night I went down. Nes ten vakarą aš nusileidau į Rusiją. And after months of us kind of avoiding each other, we spoke. Ir po mėnesių kelių, kai mes tarsi vengėm vienas kito, mes pagaliau pasikalbėjom.
And it was just about, how am I going to get home? Who's going to drive me? And so he ended up being the one to drive me home. Tai tiesiog pasikalbėjom trumpai, kaip aš čia namo parvažiuosiu ir panašiai, ir aišku, jis tapo to, kuris pasisiūlė parvežti mane namo. So you can kind of imagine where this is going. Jau galit nujausti, kur tai keliauja. So we sat in his car and we talked for about an hour just about God, about what he had been doing in our lives, how we both felt such a passion for him and to do what he wanted us to do. Tai mes praleidom maždaug valandą, sėdėdami mašinų ir kalbėdami tiesiog apie tai, ką Dievas daro mūsų gyvenimuose, ką jaučiam, kuris mus kviečia. And he was telling me how he still felt that I was the one he wanted to marry. Ir jis pasidalino tuo, kad jis vis dėlto vis dar jautė, kad tą patį dalyką, kad norėjo, kad aš už jo ištekėčiau. But this time he didn't really ask me. Bet šį kartą jis taip tiesiogiai nepaprašė, kad tekėčiau už jo. So I said, "Are you asking me to marry you?" Tai aš klausiu, ar tu prašai, kad aš už tavęs tekėčiau? And he said, "Yes, I am." Jis sako taip. And I said, "Yes." Ir tada aš pasakiau taip. Obviously. And so God is so good because Ir Dievas toks geras, nes of the strange way that I grew up in my family. Nes dėl to keisto arba neįprasto būdo, kaip aš užaugau savo šeimoje. I wasn't really prepared Aš nebuvau pasiruošusi iš tiesų. for like a spirit to spirit, soul to soul intimacy with someone. Dvasia su dvasia, siela su siela tokiam intimumui. Nebuvau pasiruošusi. He grew up in a beautiful family that Jis has užaugo gražioje šeimoje. healed me in so many ways. Healed. Jis išgydė mane labai daugybę būdų. They're huggers. Huggers. Jie tie, kurie apsikabina apsikabintojai. And they kiss your cheek Ir jie bučiuoja tau skruostus. and they hold on to you, Ir jie palaiko dar apsikabinę. which was very awkward for me Man tai buvo labai keista and difficult ir sunku. because it felt wrong and Nes kažkaip jautėsi neteisingai ir strange. keistai. But I don't feel that way anymore. Bet dabar aš taip nebesijaučiu. But it took a long time. Bet užtruko. And my husband has been a healing presence in my life. Mano vyras man buvo tas gydantis buvimas mano gyvenime. God knew that I wanted to marry him alone, Dievas žinojo, kad aš noriu ištekėti tik už jo vieno. but he knew what I needed to be whole and healed. Bet jis žinojo, ko man reikia, kad aš būčiau vienovėje ir kad būčiau išgydyta. So I needed a physical husband for that. Man reikėjo fizinio vyro. And it's been a wild ride. Ir buvo toks įdomi kelionė, pasivažinėjimas. With us both wanting to worship the Lord through song and music, Per tai, kad mes abu norime šlovinti Dievą muziką ir giesmę. hasn't always been easy. Ir tai nebuvo visada paprasta. Because I'm a pretty strong-willed person. Nes aš esu labai valingas žmogus. And he is as well, but Ir jis irgi, bet I think you're more gracious than I am. jis toks labiau truputėlį atsipalaidavęs negu aš. And so it was learning how do we do this ministry as a couple. Tai buvo mokymasis, kaip mes dabar statom tą tarnystę kaip pora. Because in different ways, we both had the same idea of we're going to do this alone. Nes tuo pat metu mes tarsi turėjom tą mintį, kad mes darysim tai kaip ir atskirai vieni. And so it was lots of talking, lots of praying, and Reikėjo daug kalbėjimosi, daug maldos, together and separate. And atskirai ir kartu. we went to counseling.
Mes ėjome ir pas palydėtoją, to learn how to speak to each other without becoming distant. kad išmoktumėm kalbėti vienas su kitu, neatitoldami vienas nuo kito. Because we had difficult things to share and process together. Nes mes turėjom sunkius dalykus, kai turėjom pasidalinti ir kartu kažkaip išbūti tame. Because in our pursuit of worshiping the Lord together, Nes kai stengiamės kartu šlovinti Dievą, we unintentionally were wounding each other mes neturėdami tokios intencijos, mes žeidėme vienas kitą. by trying to say, this is how we're going to do it. Bandydami pasakyti, štai yra tas būdas, kaip mes tai darysim. And we couldn't, sometimes we couldn't find that harmony. Ir kartais mes negalėdavom surasti tos harmonijos, But thank God, bet ačiū Dievui. He's made us whole and healthy. Jis padarė taip, kad mes būtume vienoviai ir sveiki. But it is like anything that has value, it was costly to get. Kaip ir bet koks kitas dalykas, kuris yra brangus, jis atsėjo nepigiai, tai kainavo mums. The only way I could think of a good description of it Vienintelis apibūdinimas, kokią aš galėčiau pateikti, is the pearl of great price parable. Pearl of great price. Tai yra to brangaus perlo parabolė. It is very unnatural, I suppose, to think I'm going to sell everything I have because I found a little pearl in the mud somewhere. Atrodo labai nenatūralu tam tikrą prasme galvoti, kad aš dabar eisiu ir parduosiu viską, ką turiu, ne vien dėl to, kad aš radau vieną brangų perlą kažkur purvyne. But that's what God did for us. Bet tai yra tai, ką Dievas padarė dėl mūsų. How could I do anything less than that? Kaip aš galėčiau padaryti kažką mažiau negu tai? And so when you get rid of all of that stuff that's you, that my desire, my vision, my plan, Ir tai, kai atsisakom tų dalykų, kurie yra viskas apie mus, mano troškimai, mano vizija, mano planas, it hurts. It's not skauda, fun. nesmagu, But bet you get something so much better. Gauni kažką, kas yra daug geriau. So for us, our relationship, our communication, our experience together is so much richer now. Tai dabar mums, mūsų ta patirtis kartu, mūsų bendravimas yra daug turtingesnis dabar. Than it would have been if we hadn't done all of that work, even though it was very difficult. Negu kad būtų buvę, jeigu mes nebūtumėm padarę to darbo, nors jis buvo labai sunkus. So when I had seen that bee going around and around and around, Tai kai aš pamačiau tą bitę, kuri sukosi ratu, I didn't want to leave that place aš nenorėjau palikti tos vietos, because it felt safe there. nes atrodė saugu ten. And it was raining that day. Ir lijo tą dieną. And I thought, well, see, Lord, that bee's really smart. Ir aš sakau, Viešpatie, bet žiūrėk, ta bitė protinga. It looks like it's having fun in there. Atrodo, kad ten visai smagu. And there was a comfort, and the Lord allowed and does allow us times of comfort that seem kind of silly. Ir tai buvo patogumas ir kartais Viešpats leidžia tą patogumo laiką, nors tai atrodo iš šalies paskui pasižiūrėjus gal ir pakankamai kvaila. But He's always calling you closer to Him. Bet jis visada nenustoja kviesti tavęs arčiau savęs. He wants our spirits to fly with Him. Jis nori, kad mūsų dvasia sklęstų kartu su juo. And that is something I think we all, well, I don't know of all of us, but we have dreams when you're a child. I'll be like Superman, I can fly.
Nežinau, ar visi, bet gal daugelis iš mūsų turim kokias nors panašias svajonės, kai būna maži, aš būsiu kaip supermenas, kad galėčiau skristi. I think that's a longing in our spirits to be free of this tent. Man atrodo, kad tai yra mūsų dvasios troškimas būti laisviems nuo to, kas varžo, nuo suvaržymų. This is all very temporary, Visa tai yra labai labai laikina, but we really like it. bet mums visai patinka. You know, I think that's why we're afraid when our time comes to be with the Lord. We're afraid of that shadow of death. Ir mes bijom, kad kai ateis laikas, kai Viešpats mus pašauks, mes bijom to mirties šešėlio. Because we have not been to heaven yet. We can only imagine it. Nes mes dar nebuvom rojuje, mes galime tik įsivaizduoti. And that in between unknown time, Ir tas laikas, kuris yra tarsi nežinomybė, laikas tarp šio ir pasaulio ir amžinybės. we think, how am I going to be able to survive that? How am I going to transition? How is that going to happen? How is it going to feel? It's overwhelming. Ir atrodo tarsi pribloškiantis dalykas galvoti, kaip aš ten jausiuosi, kaip aš išgyvensiu visą tą laiką, koks bus tas perėjimas iš to pasaulio amžinybę. For me, when I think of that moment, Man kai galvoju būtent which isn't often, I'm not morbid. I'm not morbid. I don't think of that often. I'm not like... Aš negalvoju apie tai dažnai, aš nesu apsėsta tos minties. But both of my parents, my mother remarried to a man that was a good man. Abu mano tėvai, mano mama, jinai susituokė antrą kartą su vyru, kuris buvo geras vyras. But they both died suddenly. Bet jie abu netikėtai mirė. Within a year and a few months of each other. Maždaug metų ir kelių mėnesių skirtumas tarp jų mirčių. And both times, because of circumstances, I wasn't able to get to where they were before they went home to be with Jesus. Ir abu kartus dėl tam tikrų aplinkybių aš tiesiog negalėjau būti ten, kurie tuo metu buvo, kai mirė. When my mother died, there had been this massive flood, so it had closed all the highways and we had to travel hours longer to get to where she was. Kai mirė mama, tai tiesiog dėl kažkokių aplinkybių buvo uždaryti keliai ir mes turėjome važiuoti tą patį atstumą keliomis valandomis ilgiau, kad patektumėm ten, kur jinai buvo. And the care facility had told me, you need to get here as soon as you can. She's going to go very quickly. Ir tie, kas jie rūpins, ir tie žmonės, kurie rūpinosi prieš jos mirtį, sakė, kad jūs turite atvažiuoti kaip galima greičiau, nes tiesiog jinai ilgai čia nebus su mumis. So we were driving there and I was praying and I was like hoping to get there to say goodbye. And we got to this mountain pass and I had to take a rest. And so we stopped at this little rest area. Tai kai mes važiavom ir aš tikėjausi, kad aš suspėsiu dar atsisveikinti su ją, mes pakilom į tokį kalną ir tiesiog turėjau sustoti pailsėti. And I was walking and back to the car and I felt my mother's presence. Ir aš ėjau atgal į mašiną ir staiga pajaučiau savo mamos buvimą labai arti. I felt her like I don't know exactly, but it felt to me like she was kind of waiting there. Her spirit was waiting. Ir aš nežinau, kaip tiksliai apibūdinti, bet atrodė, kad jinai yra labai arti ir kad jos dvasia tarsi laukia ten. Almost like when in a regular moment where you're talking on the phone and someone's like, "Oh, I can't wait to see you. I'm so excited." It was that kind of feeling in her spirit that I felt. Tai maždaug galėčiau apibūdinti kaip tokį momentą, kaip žinot, kalbantis telefonu, kažkam sakai, negaliu sulaukti, laukiu, kol tave pamatysiu. Maždaug kažkas tokio buvo, ką aš jaučiau dvasioje. And it was so out of anything that I thought could happen.
Ir tai buvo taip, kažkaip visiškai kitaip, negu kad aš būčiau galėjus pagalvoti, kas galėtų įvykti. My reaction was just immediate, without thought. I just said out loud, "Don't wait for me, Mama, just go with Jesus." Mano pirma reakcija, kai tai pajaučiau, ką aš garsiai pasakiau, mama, nelauk manęs, eik su Jėzu. Now I don't know if that's like scriptural, I don't know, but that's what happened. Aš nežinau, ar čia labai pagal Bibliją, bet tai yra taip, kaip nutiko. And it gave me such a peace because right after I said that, I just felt her go, but I felt like the presence of Jesus there a moment longer. And I felt such peace and comfort and a very different kind of joy that I can't even explain what that means or felt like. Ir tuo metu aš iš karto pajaučiau, tarsi jos buvimas atsitraukė, bet tuo metu jaučiau ir Jėzaus buvimą ir užplūdo toks džiaugsmas, kurio aš negaliu paaiškinti. So we continued and we got to the facility where she was and she had died. Ir mes toliau tiesiog tęsėm kelionę ir atvažiavome į tuos, turbūt galima pavadinti ir globos namus, kur jie rūpinosi ir jinai jau buvo mirusi. And I was speaking with my dad. My stepdad became my dad. Ir aš kalbėjau su savo patėviu, mano patėvis tapo man tėčiu. And they told us the time, because they have to write down the time. Ir jie mums pasakė laiką, nes jie turi užrašyti laiką. That she actually died. Kad ji iš tiesų mirė. And it was exactly when I felt her presence. Ir tai buvo būtent tas pats laikas, kai aš jaučiau jos buvimą. And it just comforted me so deeply. Ir tai man buvo tokia didelė paguoda, gili paguoda. That Jesus would love me that much. Kad Jėzus mane mylėtų, kad Jėzus mane myli taip labai. To allow me to say goodbye. Kad leidžia man su atsisveikinti. And I know that's not common. Ir žinau, kad tai nėra įprasta arba dažnai pasitaikantis dalykas. And I'm not saying this or sharing this to raise anyone's expectation of experiencing something similar. Ir aš nesidalinu to tam, kad dabar kažkaip sukelčiau lūkesčius patirti kažką panašaus. But I wanted to share that as a encouragement to you. Bet aš norėjau pasidalinti to kaip padrąsinimu jums. That the shadow of death kad mirties šešėlis has no power. Neturi galios. There's no fear there. Nėra baimės tenai. My mom felt happy. Aš jaučiau, kad mano mama yra laiminga. And it was like fast. Ir tai buvo taip greitai, sekundės laikotarpis. So from that, I think of the shadow of death as the cross, the symbol of death. Nuo to laiko aš galvoju apie mirtį, kaip apie kryžių, kaip apie mirties simbolį. That's the shadow I'm walking in. Tai yra tas šešėlis, į kurį aš įeinu. Jesus conquered it. Ir Jėzus nugalėjo mirtį. I'm walking in the shadow of life out of death. Ir aš einu į gyvenimo šešėlį, gyvenimo, kuris ateina po mirties, iš mirties. So that's a lot. I've said a lot. Tai jau daug pasakiau. And I'm not exactly sure how to wrap it up. Ir aš nesu tikra, kaip dabar tai užbaigti. So I suppose I would like to see if anyone had any questions. Tai jeigu kas nors turėtumėt kokių klausimų, tai būtų geras būdas užbaigti. Even anything you just want to share. Arba bet ką, ko gal norėtumėt pasidalinti. And I'm patient. Ir aš kantri. Yes. Pakartoju klausimą dėl įrašo. Ar šlovinant ašaros trukdo giedot, kai reikia tęsti, o susigraudini? So the question is about tears while worshiping. Do they distract, and how to cope with that when they distract? No, I don't think that tears during worship distract. I think for some people it might.
Because you have to just, continue singing. That was the question. Yes. Mm-hmm. So that happened to me a lot, Man tai nutinka dažnai and also with my husband. ir mano vyrui. And sometimes it might not sound all that fantastic. Ir kartais gal ir garsas nebus toks tobulas. You can't hit the notes, you don't have the power in your voice. Negalim pataikyti į toną, nes nėra tiek daug jėgos balse. And depending on your team, Ir priklauso nuo komandos. you might not have someone else who isn't crying that can keep singing. Gali būt, kad nebus žmogaus, kuris neverkia ir gali giedoti vietoj jūsų. But it's all right. It's not about that. It's about Jesus. Bet viskas gerai, nes tai nėra apie mūsų ašaras ir verkimą, tai yra apie Jėzų. And it's all right if you're the worship facilitator to take a moment and say, the presence of the Lord is powerful right now. I'm being affected. Maybe some of you are being affected. It's all right. You're safe. God's a safe place. This is the place to have your tears. Ir yra gal ir geras momentas pasakyti tai, kad šiuo metu Dievas labai stipriai veikia ir aš jaučiu Dievo buvimą. Gal ir kažkas iš jūsų irgi jaučiate Dievo buvimą, bet čia yra saugu, mes galim tai patirti. And many times when I had to lay down my own idea of my reputation. Ir kartais aš turėdavau tiesiog atsisakyti savo pačios idėjos apie savo reputaciją, kaip aš atrodysiu. When I would be part of a worship team. Kai aš būdavau Šlovinimo komandos dalis. Because many times throughout my journey of faith, nes daug kartų per mano tikėjimo kelionę, during worship, God would powerfully affect me per emotionally. šlovinimą Viešpats labai stipriai paveikdavo mano emocijas. And it was very dying to self and my own pride. Ir tai buvo tam tikra prasme mirtis savo ir mano puikybei. Of thinking, oh, what are they going to think of me when they see me crying, or Dėl to galvojimo, ką dabar čia apie mane pagalvos, kai pamatys mane verkiančią. if I kneel down and the microphone's up here and I'm kneeling, Arba jeigu aš, pavyzdžiui, atsiklaupiu ir mikrofonas lieka viršuje, o aš klūpau. are they going to think, oh, she's being dramatic, she's being selfish? Ar jie pagalvos, o jinai čia labai dramatizuoja arba kažkokia savanaudiška. What is she doing up there? She should be singing, not Ką kneeling. jinai ten daro, jinai turėtų giedoti, jinai neturėtų klūpėti. And I had to trust God and say, I sense you want me to kneel before you. I'm going to trust you and I'm going to do it. Ir aš turėjau tiesiog pasitikėti Dievu ir sakyti, gerai, aš tavim pasitikėsiu, aš jaučiu, kad tu norėtum, kad aš atsiklaupčiau, tai aš ir atsiklaupsiu. One of the most difficult things I had to do was when we were in a different country in Korea. Vienas iš sunkiausių dalykų, ką aš turėjau padaryti, buvo, kai mes buvom Korėjoje. We were leading worship and I felt the Lord's presence behind me. Mes vedėme šlovinimą ir aš jaučiau Dievo buvimą už savęs. That weighty presence. tą svorį turintį buvimą. And I felt compelled, I felt the Lord say, I want you to face me. Ir aš jaučiau, kaip Viešpats sako, norėčiau, kad tu atsisuktum į mane. And in all honesty, I resisted. Ir aš atsispyriau tam, nepaklausau. Because I thought, they are going to think I'm crazy if I turn around. Jie pagalvos, kad man turbūt ne viskas gerai, ta prasme, kad aš nusisuku staiga nuo būdama ant scenos. And I'm worshiping, and it's getting stronger, the feeling like you need to turn around, and I didn't want to, and I was like, I don't want to do that. Ir kai mes tęsėm šlovinimą, tas jausmas, kad aš turėčiau atsisukti, jisai stiprėjo ir aš nenorėjau. And I'm arguing with the Lord. It's like, the Lord, the people need what I am imagining as a worship facilitator. I'm imagining what they would need from me.
Ir kaip šlovinimo pagalbininkė, arba ta, kuri veda šlovinimą, aš turiu savo vaizduotėje, ko aš galvoju, kad jiems reikia. And I'm thinking it's not going to help them if I turn around. Ir aš galvoju, jiems tai tikrai nepadės, jeigu aš dabar nuo jų nusisuksiu. And the Lord said, that's not for you to decide. Ir Viešpats sako, čia ne tau nuspręs šitą dalyką. I'm asking you to do this thing. Will you do it? Ir aš sako, aš tavęs prašau dabar padaryti šitą dalyką, ar tu tai padarysi. And I had to die to that self of, I just had to do it. And so I did it. Ir aš tiesiog turėjau mirti savo toje vietoje. Aš žinau, kad aš tiesiog turiu tai padaryti, ir aš tai padariau. And as soon as I turned around, I lifted my hands and I felt like there was a giant in the room. Tuo pat metu, kai iš karto po to, kai nusisukau ir iškėliau rankas, buvo toks jausmas, kad milžinas kambaryje. And I continued worshiping with my voice and singing. Ir aš tęsiau šlovinamą giedodama. And as I did that, I felt the Lord's like parental happiness. Ir kai aš tai dariau, kai toliau giedojau, aš tiesiog pradėjau jausti Dievo kaip tėvo džiaugsmą. So I think that instance for looking odd as a worship facilitator isn't always as prepared as you think it's going to be. Tai tiems atvejams, kad kaip šlovinimo vadovai, šlovinimo pagalbininkai, mes galim atrodyti keistai, mes negalim jiems būti pasiruošę. Now, I also wasn't able to do that for very long. Aš negalėjau tai būti nusisukus, turiu paminėti, kad negalėjau tai būti nusisukus ir pakankamai ilgą laiką. Because it felt uncomfortable. Nes buvo nepatogu. But later, after the session, the preaching and everything was over. Bet po to, kai ir pamokslavimas, ir tas tarnavimas pasibaigė. There was freedom that was happening with the people, dancing and clapping, and it just kind of came more demonstrative. Ir po viso to, jau besibaigiant tarnystėje, tiesiog buvo matyti žmonių laisvė šokti, ploti, ir tai tapo tarsi labiau parodoma, labiau išreiškiama kūniškai. And I know it wasn't because of me. Ir žinau, kad tai nebuvo dėl to, ką aš padariau. It was because those people were also saying, I will do that, Lord. When he was telling them, I want you to dance, I want you to jump, I want you to yell. Ir tai buvo dėl to, kad ne dėl to, kad aš tai padariau, bet dėl to, kad ir tie žmonės lygiai taip pat atsiliepė Viešpačiui, kai jis sakė, aš norėčiau, kad tu dabar man šoktum, aš norėčiau, kad tu šokinėtum, aš norėčiau, kad tu plotum, arba aš norėčiau, kad tu šūkteltum. And that's a difficult thing to facilitate. Ir tai yra labai sunku tokį dalyką surežisuoti. The move of God on his people. Kaip Dievas veikia tarp savo žmonių. When it happens, how he is letting it and wanting it to happen in different circumstances. Kaip tai nutiks, kaip jis leidžia, kad tai nutiktų skirtingomis aplinkybėmis. It most of the times for us doesn't look like anything we would expect. Dažniausiai, kiek mums tenka tai patirti, tai nėra tai, ko mes galėtumėm tikėtis. It can look like chaos. Gali atrodyti kaip chaosas. But God's in the chaos. Bet Dievas yra chaose. He's in control of it all. Jis atsakingas už visą tai. And so you want to have discernment. Tai reikia apsispręsti, priimti sprendimą ir atskirti. Because there's been other times when I've felt that same feeling, I need to turn around. Nes buvo ir kitų kartų, kai aš lygiai tą patį jausmą jaučiau, kad turėčiau nusisukti nuo žmonių, atsisukti į priešingą pusę. But I don't. Bet aš to nepadarau.
And I haven't felt the same intensity of the Lord saying, will you do that? I need you to do that. Ir aš nejaučiau tokio paties intensyvumo, kaip tą kartą, kai viešpats man sakė, aš norėčiau, kad tu tai padarytum, ar tu tai padarysi. So I believe that was a test for my own pride and my own trust. Tai aš manau, kad tai buvo išbandymas ir tuo pat metu patikrinimas dėl mano pačios puikybės ir pasitikėjimo Dievu. Because, I mean, this might sound odd after saying all of that, but I wouldn't recommend it. Gali nuskambėti keistai po viso to, ką papasakoju, bet šiaip tai nerekomenduočiau to daryti. Only do what God tells you to do. Darykit tik tai, ką Dievas sako jums daryti. And also, I have a very trustful communication with my worship facilitator leader. Tai dar vienas dalykas, ką reikia paminėti, kad turiu labai patikimą komunikaciją. Mes labai gerai komunikuojam su kitu šlovinimo pagalbininku, tai yra lyderiu. So he trusts me. Jis pasitikė manim. And I trust him. Ir aš pasitikiu juo. And I think when we are ministering, I'm hopeful that that also is expressed out to whoever is worshiping with us, that they feel the safety. Ir kad kai mes tarnaujame, aš tikiuosi, kad tie žmonės, su kuriais mes kartu šloviname, kad jie irgi jaučia, kaip mes tai išreiškiame, kad jie gali jausti saugiai su mumis. Because that's what we're hoping that everyone will feel, is that you're in a safe place to express your heart to God and to position yourself with your eyes gazing at God and your ears listening for Him. Tai yra tai, ko mes lauktumėm, ko tikėtumėmės, kad atsitiktų, kad jūs jaustumėte saugiai su mumis, kad galėtumėt savo širdį atverti, išgiedoti viešpačiui ir kad jūsų akys būtų nukreiptos į jį. Because God inhabits the praises of His people. Nes viešpats apsigyvena savo žmonių šlovinime. His felt presence Jo juntamas buvimas comes to us. Ateina pas mus. And we need those daddy hugs. Ir mums reikia tų tėčio apkabinimų. We need that affection from God. Mums reikia tų švelnių prisilietimų iš Dievo. And that is something that God wants and longs to give to us. Tai yra tai, ką Dievas trokšta ir nori mums duoti. So in certain situations, I think with a worship facilitator that has proven themselves, so to speak, tai tam tikrais atvejais, tam tikromis aplinkybėmis su šlovinimo pagalbininkais, kurie kaip ir pelnė jau pasitikėjimą, that they're leading with the Spirit and with discernment, kad žinot, kad jie veda šlovinimą būtent su vedini dvasios ten, kur dvasia eina, ir taip pat atskirdami, kas tinkama. That they're not trying to work you up or make something happen artificially. Kad jie nebando kažkaip dirbtinai sužadinti, paskatinti jūs, arba kad kažkas dirbtinai vyktų, tam tikrą prasme manipuliuoti nebando. Then, I think how to say this. It's easy as people to kind of think after you've had an encounter in worship that, it's just my emotions. Nes kartais yra lengva pagalvoti, kad kai viešpatį sutinkam šlovinime, kad tai čia gal tik tai mano emocijos. We can compare it to any kind of other emotional excitement, like a roller coaster ride or a concert. Galim palyginti su tam tikrais kitais įvykiais, kurie irgi sukelia emocijas ryškesnės, tai koks nors pasivažinėjimas linksmais kalneliais arba koncertas. Because those are really the only comparisons, emotional high feelings of joy and excitement that we can compare
to those moments of worship. Nes tos patirtys, šlovinant, tos emocinės patirtys, jos yra tokios intensyvios, kad kartais reikalauja ir tik tokius palyginimus galima pateikti, kur yra toks pats emocijų, tokia pati koncentracija ir intensyvumas. So we can think, oh, I'm going to come down from my emotional high and now I'm going to just live my life again. Ir galim galvoti, oi, tai aš dabar tik tai nusileisiu čia nuo to intensyvių emocijų kalnelio ir toliau gyvensiu savo gyvenimą vėl. The music's done, they're putting their instruments away. That was nice, but it's done. Muzika pasibaigė kaip ir, susirinko instrumentus, tai jau dabar kaip ir viskas. But I'm here to tell you that's not true. Bet aš noriu jums pasakyti, kad tai netiesa. Our lives are an act of worship. Everything you do can be an act of worship to God, a relationship. Mūsų gyvenimas yra šlovinimo veiksmas ir visa, ką mes darome, yra šlovinimas ir santykis per šlovinimą. The whole earth is praising God. Visa žemė šlovina Viešpatį. It doesn't have to end. Tai neturi pasibaigti. It'll just keep getting better and better. Bus tik geriau ir geriau. I don't know if any of you have read the books by C.S. Lewis, The Lion and the Witch and the Wardrobe. Ar kas nors skaitė C.S. Lewis, The Lion, the Witch and the Wardrobe. The Lion. Liūtas tiek daug balsų sako vienu metu tos knygos pavadinimą, kad ne, bet jūs žinot pavadinimą. Kas skaitė? Okay, so we have read it. Yes. So there's at the last battle, the last book in that series. Paskutinis mūšis, paskutinė knyga tos serijos. There's a scene of the children running up a hill. Yra scena, kai vaikai bėga į kalną. And they don't know that they have died. Ir jie nežino, kad mirė. They're just so happy to see their friends and to be back in Narnia. Jie tiesiog tokie laimingi, kad gali pamatyti savo draugus ir sugrįžti į Narniją. And as they're running up this hill, more and more people are coming. Ir kai jie kyla į tą kalną, bėga į tą kalną, vis daugiau ir daugiau žmonių ateina, prisijungia. And they say, one of them are saying, farther up and further in. Ir vienas iš jų sako, kuo toliau, tuo giliau. We're in Aslan's land now. Aslan's country. Aslan? Aslanas. Tai kur yra Aslano šalis. And it's just a beautiful picture to me of we have so much to look forward to. This is just a little taste. Ir man tai yra labai gražus įvaizdis, kas mūsų laukia. Turime tiek daug prieš akiją. Dabar tik tai ragaujame. We have hope, we have joy, we have something to look forward to. And our turime viltį, turim džiaugsmą, turime tai, ko laukti, tikėtis. And our ways of trying to suppress our hope. Ir mūsų būdai, taip kaip stengiamės tarsi nuraminti truputėlį, sutramdyti viltį. You know, that tendency to be, I've got to be sober, I've got to be... Tokios tendencijos, aš turiu būti blaivus, blaivus proto, serious. Rimtas. There's a part of the Father of God yra dalis Dievo tėvo, who's saying, just be my child, have fun. Kuris sako, tiesiog būk mano vaikas, There's linksminkis man. joy, there's peace, there's happiness, there's good things coming. Yra laimė, džiaugsmas, ramybė, geri dalykai, kurie ateina. And so, even when all of these sessions are finished and you go home to your lives of work and family and school, ir kai pasibaigs visi šitie mokymai ir jūs grįšite į savo gyvenimus, darbo, šeimos, studijų, please keep in mind that worship isn't contained in this building, it's not contained in these instruments. Turėkit galvoje ir išsineškite tai, kad
Šlovinimo netalpina tik tai, kas yra šioje salėje arba šitie instrumentai. It's in your heart. Pirmiausia, jūsų širdyje. You take it with you. Ir visur tai It nešatės. doesn't have to diminish. Tai jis neturi sumažėti. Singing, dancing, praising, it's all just one part of worshiping God. Giedojimas, šokiai, gyriaus giedojimas, tai yra tik tai viena dalis šlovinimo. And I think my time is finished, is it? Ir man atrodo, kad mano laikas baigėsi. Thank you very much. Ačiū labai.